My heart, when I found it, it had turned to dead black coal. Silver magic ship. O mes su Vaidu Petruliu keliaujame prie paskutinio lietuviško pastato Detroite – Dievo apvaizdos bažnyčios. 1972. Architektas Alfredas Kulpa Kulpavičius. Alfredas Kulpa Kulpavičius gimė Baisogaloje, Kėdainių rajone. Dailininkas ir architektas, mokslų daktaras, nuo sovietų bėgo į Vokietiją. Iš ten ne Jungtinės valstijas, kaip įprasta, o į Kanadą. Mažiausiai 7 lietuviškų bažnyčių autorius. 2006 grįžo į Lietuvą. Čia jau yra Kanados beveik pasienis, galima sakyti. Ir būtent šitos bažnyčios projektavimas buvo pavestas architektui, kuris reziduoja Kanadoje. Beje, Alfredas Kulpa Kulpavičius taip pat yra suprojektavęs ir vasario 16-osios gimnaziją Vokietijoje. Tai jis toks, sakyčiau, architektas, kuris per daug šalių išeivijoje projektuoja. Na ir šita jo bažnyčia toks netikėtas siluetas, ypač jeigu pasižiūrėti tą priekinį pasvirusį bokštą, tai savotiškas ledlaužis, savotiškas toks špilis, kuris eirėsi į priekį. Tai vėlgi reikia pasakyti, kad 8-ame dešimtmetyje galutinai įsitvirtina pokyčiai bažnyčių architektūroje. Ir jaunoji karta, jauni, progresyvų žmonės, ypač po Vatikano antrojo susirinkimo, nori į bažnyčios, kuri būtų emociškai įtaigesnė, artimesnė šiuolaikiniam pasauliui. Ir būtent pradedama varijuoti ne tik medžiagomis, bet ir siluetais, formomis. Ar tai apvarstos valtės motyvas, ar tai palapinės motyvas, ar tai apskritai kažkokių tai dinamiškų tūrių. Tai prie šitos bažnyčios atėjus jinai pakankamai tokios subtilaus mastelio. Ir jeigu ne šita įspūdingoji bokštinė dalis, tai mes ko gero net nesuprastume, kad stovim prie išskirtinio pastato. Girdite Amerikos balso įrašą. Autentiškas architekto Kulpos Kulpavičiaus balsas. 1970-ieji. Nuo paprasto stulpelio, tas stulpelis vystėsi toliau, iš jo pasidarė kryžius, arba iš jo toliau vystėsi, atsirado koplytėlė, koplytėlė augo, koplytėlė padidėjo, atsirado pastatas, iš koplytėlės augom, išaugom į bažnyčią. Aš kalbu, reiškia, čia būtų mūsų liaudės statybos bažnyčia. Statinių kompleksą sudaro ne tik bažnyčia su klebonija, bet ir mokykla ir sporto salė, kurioje kartais sunku atsispirti pavarinėti kamuolį. Visas statinio grožis ir įspūdis atsiskleidžia viduje. Jeigu kalbant apie šitas plieno konstrukcijas, tai vėlgi prisiminkim, kad tiek Market Parko bažnyčia, tiek Cleveland'o bažnyčia, jos irgi panaudotos, statytos remiantis plieno konstrukcijom, bet jų nesimato, jos paslėptos. O čia matosi, tai reiškia, kad estetikos samprata keičiasi, jau nebebandoma slėpti medžiagos, nebebandoma užtinkuoti, dekoruoti. Spalvos yra natūralios, metalo konstrukcijos jos, aišku, yra dažytos, bet dominuoja medinės lubos, mūro sienos, bet tai nereiškia, kad dekoras yra visiškai pašalintas, kad jo nėra, nieko panašaus. Iš tiesų, į interjerą labai nuostabiai yra integruoti Vytauto Kazimiero Jonyno darbai, vitražai, ir aš spėju, kad lygiai taip pat ir ši kompozicija, bent jau pagal stilistiką, labai yra artima Vytautui Kazimierui Jonynui. Ir šitoj vietoj irgi galima būtų paminėti apie tą diskusiją, kuri buvo aktuali, sakyčiau, netgi nuo 60-mečio, ar dekoras, kuris yra bažnyčios viduje,
turi būti išimtinai tik tai katalikiškas, ar gali būti ir valstybinis. Ir vyskupas Vincentas Brizgys, kuris yra viena iš ryškiausių to meto figūrų, buvo parašęs keletą svarbių tekstų drauge populiariuose leidiniuose, kur sako, kad jeigu šita simbolika netitraukia nuo tikėjimo tiesų, tai iš tiesų jinai yra priimtina. Medžio drožinių autorius dar vienas dipukas Jurgis Daugvila, ne tik drožėjas, bet ir vitražistas, tekstilininkas, scenografas, gavo stipendiją studijuoti Paryžiuje, bet ją paukojo išvykimui į Jungtines valstijas. Atkreipkit dėmesį, netgi suolai, jie išdėstyti ne, kaip mes būtume įpratę, tiesiai prieš istorių, bet šiek tiek įstrižai, tokios dinamikos pojūtis. Pati bažnyčia, ypač kai pabūni viduje, tai yra palapinės pojūtis. Tokios, ir vėlgi tą palapinę aš nesitiktinai sakau, nes būtent Le Corbusier sukurta Ronšano koplyčia ir jo tokia labai aiški artikuliuota mintis, kad tai yra kažkokia tai palapinės įvaizdis ankstyvosios krikščionybės, su ankstyvąja krikščionybės siejamas. Tai va tos idėjos, kad žiūrėti galima į sakralinę architektūrą truputį kitaip, jos nuvilnyja per visą pasaulį ir čia mes matom vieną iš šitų pavyzdžių. Parapijos namuose šiandien koncentruojasi visa Detroito lietuviška veikla. Čia veikia lituanistinė mokykla Žiburys, darželis, sporto klubas Kovas, repetuoja tautinių šokių ansamblis, renkasi šauliai, skautai, ateitininkai. Kieme stovi lietuviškas medinis kryžius. Čia nereikia važiuoti į gamtą kažkur, tai tiesiog iškiši galvą pro langą ir prašau gamtos, kiek nori aplink. Tas Southfieldas čia iš viso toksai yra truputėlį gamtos kampelis. Įvairaus gražumo, bet nieko. Aš nežinau, tai galbūt primena gotiką tokį šūvį viršo, ne? Kad, kaip sako bažnyčioje, per šventas mišes ir dažnai aukštyn širdis, ne? Tai čia tas toksai tarsi šūvis aukštyn širdis, žinai, žmogau, nežiūrėk vieni žemė, žinai, tu nesi tai, kas valgai, bet kažkas dar yra daugiau tavyje, ar ne? Tai tas toks galbūt tai architekto užmačia tokia buvo ir tame, ir jis net tiesiai stovi kažkaip truputį šonu, bet vis tiek, tai yra ženklas aukštynė. Gal tos senosios bažnyčios, gotikinės, jos kažkaip galbūt labiau įmelstos yra. O štai šitas naujasis, iš jų gan greitai gali perdaryti sporto salę. Jeigu pastebėjote, išimk vitražus, išmesk altorių ir bus sporto salė. Bet taip tada buvo, taip visi darė ir daugelis jų iš tikro panašios. Čiagi jie, tie pirmabangiai, antrabangiai, tai čia vargšai žmonės atvyko. Mums tai čia dabar trečia bangiam prisijungia prie Zoom'o, prie Skype'o, prie bet ko ir bendrauja, o jie tai atvyko, suprantat, nieko, nežinia, kur brolis, kur sesuo, kur tėvai, vieni čia išblaškyti. Tai iš būtent vat, bažnyčia tai buvo tas centras, kur jie palaikė tapatybę ir jautė vienybę, ir greičiausiai tai buvo toks psichologinis palengvėjimas. Bet kokiu atveju tai buvo religinikumas ar kito lygio, visiškai netoks, koks yra dabar, bent jau man tai atrodo. O dabar laikas šventoms mišioms. Susipažinkite, trečiabangė klaipėdietė Detroito bendruomenės pirmininkė Rigonda Savickienė, atvykusi čia prieš 20 metų. Sunkiausia buvo turbūt palikti tėvus ir šeimą savo ir draugus. Tai tas buvo sunkiausias. Perprasti, vis tiek, kaip minėjau, mentalitetas šiek tiek skiriasi. Tai va tas buvo sunkiausias. Peržengt tą ir po to, reiškia, jau pripranti. Bet iš pradžių buvo labai sunku. Kai aš turėjau pirmą savo dukrą, tai mano mama atvažiavo padėti. Tai irgi yra. Ir aš jai sakiau, jūs nepalikit vaiko vežimėlio prie namo, kaip mes anksčiau atsimenat, tai išveždavau vaiką, paliek jį miegoti. Ir mano mama negalėdavo suprasti, kodėl. Nors mes gyvenam ir geram rajone ir viską, bet tu niekad nežinai. Čia yra ir tie vaikų vogimai būdavo, ir viskas, ir kriminalinė situacija, reiškia, yra visai kitokia negu pačioj Lietuvoj. Bet tai vakarais nevaikštot? Ne, vaikštom. Reikia žinot, kur vaikščiot.
norėčiau tikrai palinkėti visiems, gal, sakykim, to tokio susibūrimo dirbti tos Lietuvos labui. Neišsisklaidimo, neišsisakyti kovos vieni su kitais, sakykim, tai tikrai norėtųsi tos vienybės. Aš palinkėčiau turbūt vienybės pagrinde Lietuvos žmonėms. O dabar didžiulis džiaugsmas pakalbinti DP arba Dievo paukštelių kartą. Janina Udrienė, gimiau Kaune 41 metais. Mano vyras, kuris susipažinau Dainavoj, būdamas studentė ateitininkų stovykloj, sukūrėm šeimą ir jisai jau gyveno Detroite, o aš gyvenau Čikagoj. Bet galbūt girdėjote, kad Lietuvoje labai prastai mokinukai su matematika laiko. Gal jūs jiems turėtumėt patarimų? Matematika neteina iš šventosios dvasios. Ir aš sakydavau savo studentam, jeigu darysit tai, ką aš jums sakau, jūs gausit penketą iš šito kurso. Ko turėsit daugiau matematikos kursų, to jūs ilgainiui uždirbsit geresnes algas. Mes važiavom ir į demonstracijas į Vašingtoną. Buvo organizuojami formaliai autobusai, kurie vyko į mūsų sostinę čia. Ir žinoma, bandė viską daryti per demonstracijas, per kontaktus, susitikimus su prezidentais, kad vienu žodžiu išgirstų, kas darosi Lietuvoje ir kaip galima padėti išsprūkti iš tos vergijos, kur Lietuva buvo patekus. Tai ar prisimenate tą jausmą, kada Lietuva paskelbė nepriklausomybę? Taip. Ką jūs jautėt? Man atrodo, čia mūsų laiku buvo apie 2 valandą po pietų ir visi plojo, džiaugėsi, šampaną pradėjom pilt, visi gėrė, džiaugėsi. Tikrai buvo labai, labai toks jautrus momentas ir mes visi pajutom. Ir man atrodo, aš dar turiu namuose tą bonką šampano, ant kurios etiketės buvo visi pasirašę. Aš esu Viktoras Memenas. Iš Lietuvos išvažiavom, išbėgom. Aš buvau 8 metų, kaip daug mūsų tautiečių. Mano tėtis liko Lietuvoje su partizanais, o mes su mama ir sesute atsiradom tremti į Vokietiją. Juozas Memenas, jis buvo majoras Lietuvos kariuomenėje. Jis buvo 7. pulke Tauragėj, bet paskui su partizanais prisijungė Žemaitį. Mano mama buvo Valerija Memeninė, Valerija Pielekytė. Ji baigė Tauragės mokytojų seminariją. Lietuvoje buvo mokytoja. O čia, žinot, valė įstaigas, siuvykloj dirbo. Paprastas darbas. Daug lietuvių moterų tą darė. Paskui buvo įspūdingas įvykis, kaip 64 metais sudarė rinktinę Amerikos lietuvių krepšinio komandą ir išvažiavom į Australiją gastrolėm 6 savaites. Mūsų vadovas buvo būsimas Lietuvos prezidentas Valdas Adamkus. Laimėjom 25 rungtynes, vienas pralošėm. Lošėm prieš Australijoje, olimpinę komandą. Rodė per televiziją visoje Australijoje. Tai Kanada mus iškvietė, buvo olimpiniai metai. Tai iškvietė žaisti Torontą prieš juos ir prieš juos laimėjom. Tai parodo, kad ta komanda buvo stipri pasaulinės klasės. O 91 metais su visa šeima nuvykom į Lietuvą į sporto žaidynės pirmą kartą. Tuo laiku dar buvo rusų kariuomenė Lietuvoje. Ir trūko ir maisto ar ko, bet žmonės tokie buvo širdingi ir vaišino, kiek galėjo. O dabar jau Lietuva kaip diena ir naktis, kas Lietuvoje. Pakalbinome ir ilgametį Lietuvos garbės konsulą, vieną iš pasaulio lietuvių jaunimo kongresų įkūrėjų, Algį Zabaracką, kuris mus paliko prieš pusmetį. Girdite paskutinį jo interviu. Man teko organizuoti tą pirmą
pasaulio lietuvių jaunimo kongresą. Ir aš džiaugiuosi, kad dar tas vyksta. Lietuvių žurnalas dabar leidžiamas jau Lietuvoj. Irgi tas labai gerai, kad ir, man atrodo, tie ryšiai būtų. Ir kitas dalykas, reiškia, man atrodo, reikia pagirti katalikų bažnyčią, kuri nepamiršta lietuvius už Lietuvos ribų. Jolanda Zaparackienė ir aš anksčiau buvo Jolanda Baužinė Zaparackienė. Ir mano praeitis yra tokia, kad aš buvau 7 metų, kaip išvažiavom iš Lietuvos, kai tėveliai išsivežė mane iš Lietuvos, pabėgom nuo antro pasaulinio karo. Gyvenom Vokietijoje ir čia Amerikoje, kai aš atvažiavau, aš buvau maždaug 13 metų. Tai čia baigiau, reiškia, ir gimnaziją, ir universitetą, viską. Po universiteto apsivedžiau laidotuvių direktorių lietuviai, kuris ką tik buvo nupirkęs tos laidotuvių namus iš buvusio pirmos generacijos lietuvio Brazio. Ir mes buvom vedę 9 metus, gimė 3 mergaitės, ir po 9 metų jisai mirė, staiga, netikėtai. Ir aš likau su laidotuvių namais. Man atrodo, nuo 1937 ir 40 metų ten gyveno apie 30 šeimų lietuvių vien ant tos gatvės, nes ėjo visi į Švento Antano bažnyčią. Jeigu mirdavo žmogus čia į Ameriką atvažiavęs, jis Lietuvoje gal buvo profesorius, bet čia atvažiavęs nemokėjo kalbos, jis dirbo fabrike. Tai aš, reiškia, beveik čia visą koloniją lietuvių palaidojau ir dabar prieš 4 metus pardaviau laidotuvių namus ir išėjau į pensiją. Jūs išlaikot visą lietuvybę Lietuvoje. Mes čia kiek galime stengiamės lietuviškai kalbėti, tradicijas palaikyti ir jaunimą auklėti lietuvių kalboj. Taip, kad man atrodo, kol visi dar kalbam lietuviškai ir viskas tas tradicijas sekam, Lietuva bus gyva. Ir mūsų visų tikslas yra gal ne vien aplankyti Lietuvą, bet gal ir pasilikti ten ir grįžti ir ten numirti. Ir dar ką aš norėčiau palinkėti, pagyvenęs Jungtinėse valstijose 1,5 metų, tik tai neužsiminėkime Lietuvoj savinieką. Saviplaka, kad mes ai, va taip, anai. No, aš manau, kad Lietuva yra tikrai daug kur pakilusi, daug kur pasistiebusi, nežiūrintų problemų. Čia tos Jungtinėse valstijose yra daug rimtesnių problemų, negu mes. Aš kaip atvykau, aš nesitikėjau, kad taip gali būti tiek daug netvarkos kai kuriuose vietose, valstybinėse institucijose ir panašiai. Lietuvoje daugiau tvarkos. O čia lietuviai išsibarstė po visą Detroitą. Detroitas su priemės 6 milijoninis miestas yra, suprantate. O kur dar visur kitur gyvena. Tai va, vienintelis tai, kad čia yra lietuviškos pamaldos, lietuviškas kunigas ir dar lietuviška veikla, tai va, būtent jie čia važiuoja. Nes jeigu lietuvių kunigo nebus, tai bus gal anglas išmoks lietuviškai. Nes nebūna to blogo, kad neišėtų gera. Atsisveikiname su Detroito Dievo apvaizdos parapija ir pabaigai netikėtas sustojimas Lafayette parke. Genijus Miss Van der Rohe ir jos tačiakampės dėžutės. Įdomu, kad jeigu palyginsim architektūrą, tai aš sakyčiau, kad palyginsim su Čikaga, su europietiškais jo darbais, aš sakyčiau, kad Miss Van der Rohe yra stačiakampės dėžutės guru. Iš tikrųjų, jisai sugebėjo parduoti tą patį, iš esmės, konceptą visose vietose. Europoje, Čikagoje, Detroite ir visur šitie kompleksai yra garsus, visur žinomi, visur lankomi. Jisai yra pasakęs tokį, you cannot invent architecture every Monday morning. Tu negali išrasti naujos architektūros kiekvieną pirmadienio rytą. Tai čia yra akivaizdus parodymas. Po antrojo pasaulinio karo jisai nustojo išradinėti architektūrą, jisai tiesiog tobulino savo dėžutės konceptą. Ir dabar mes esame tikrai labai gerų laikų, kai yra vasara ir kai šitie žaluma aplinkui yra subrendusi. Ir mintis buvo, kad žemę aukštą statybą derinti su daugia aukštą statybą. Ir jeigu mes kalbam apie modernistinį miestą, apie Le Corbusier sumanimą, kad, ir ne tik Le Corbusier, visų modernistų sumanimą, kad ateities gyvenamasis kvartalas yra daugia bučiai paskendę žulomuje, tai čia mes matom, ko ne idealų įgyvendinimą.
Bet jeigu pasižiūrėtumėt, vis dėlto čia yra tokia svarbi estetika, kad negalima netgi balkoną turėti. Viskas turi būti lygi, švari siena. Tai yra ta pati dažutė. Mes matom tą patį stačiakampį, kuris yra pramoniniai architektūrai. Neišvengiamai važiuojant į Detroitą, pasiskaitai, kad tai yra bankrutavęs miestas, kad aplinkui griuvėsiai, kad nieko gero čia nelauk, lietuvių bažnyčios parduotos, uždarytos, yra vienintelė vieta likusi gyva. Bet pabuvus, iš tiesų reikalai keičiasi ir labai įdomu, kad dalis to, kas pasakojama, dalis tų vaizdų, kurie matome Instagram'e, visuose socialiniuose tinkluose apie griuvėsius ir apleistas erdvės, dalis yra tiesa. Bet kas yra labai įdomu, kad žmonės, kuriuos mes sutikom galų gale Detroitėje, visi labai optimistiškai žiūri šitą miestą. Ir ypač pasisekė, kad lietuvių salėje mes sutikom žmogų, kuris yra įsigijęs tą pastatą ir pasiryžęs restauruoti, optimistiškai žiūri į ateitį, nepaisant to, kad aplinkui besidarydami mes matom apleistus šaligatvius, nemažai apgriuvusių namų ir daug liudijimų, kad dar tas atsivertimas į naują šiuolaikinį miestą dar Detroito šiek tiek laukia. Tai vienos vietos nėra. Atvažiavus į Detroitą būtina truputėlį pasiblaškyti. Būtina į tuos taškus atskirus nuvažiuoti. Tai galima pradėti nuo meno instituto galerijos ir Diego Riveros freskos. Galima važiuoti į Lafayette parką, kur mes esam. Čia galima paklaidžioti po centrą, užeiti į įspūdingus interjerus. Būtinai reikėtų sėsti automobilį ir truputį pavažiuoti, pasižiūrėti, kas liko iš Fordo, Chryslerio, General Motors gamyklų. Ir taip pat, aišku, reikia susipažinti su lietuviškų paveldų. Atsisveikiname su Detroitu ir Jungtinėmis valstijomis. Mūsų laukia Kanada ir Torontas. Aukštyn viską spauskit. Galima atsisėsti ir galima atsiklaupti. Čia buvo vas. Čia tai Klepiškio bažnyčios įtakai. Tai aš dirbau pas Jerosarinen. Rūpintojėlis pagamintas iš plastiko. Blaisios paukščios, tai žinai, purpštė ir nebėra. Daug ko gailo, tos pačios idėjos gailo. Kelionė su stop juosta neužsiskaito, jeigu nepapuolam ant stogo. Tai dabar reikia tik išeiti ir tarsi mes įeinam iš naujo į... Laida kuriama dalinai finansuojant Lietuvos kultūros tarybai, patronuojant Lietuvos nacionalinį UNESCO komisijai. Laidos naujienas rasite Stop juostos ir LRT Facebook paskyrose bei YouTube kanale. Laidos įrašus rasite LRT mediatekoje.